Klausimas, ar tu turi amžinąjį gyvenimą? Šiame vaizdo įraše pasidalinsiu apie tai, kaip mes galime atsakyti šį klausimą iš biblinės perspektyvos. Vėliau pasidalinsiu su jumis naudingą informaciją, tad žiūrėkite iki galo. Biblija nurodo aišku kelią į amžinąjį gyvenimą. Pirmiausia, turime pripažinti, kad mes nusidėjome Dievui, nes visi nusidėjo ir stokojo Dievo šlovės. Mes visi darėme dalykus, kurie nepatiko Dievui ir už tai nusipelnėme bausmės. Kadangi visos mūsų nuodėmės yra prieš amžinąjį Dievą, tik amžina bausmė yra pakankama, atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana – amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Jėzus Kristus be nuodėmės, amžinasis Dievo sūnus, tapo žmogumi ir mirė, kad sumokėtų bausmę už mus, o Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebebuvome nusidėjėliai. Jėzus Kristus mirė ant kryžiaus priimdamas bausmę, kurios mes nusipelnome. Po 3 dienų jis prisikėlė iš numirusių, taip įrodydamas, kad nugalėjo nuodėmę ir mirtį. Palaimintas Dievas, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus tėvas, kuris iš savo didžio gailestingumo Jėzaus Kristaus prikelimo iš numirusių atgimdė mus gyvai vilčiai. Tikėjimu turime pakeisti savo mąstymą dėl Kristaus, kas jis yra, ką jis padarė ir kodėl, dėl išgelbėjimo. Jei sudedame savo tikėjimą į jį, pasitikėdami, kad jo mirtis ant kryžiaus atperka mūsų nuodėmes, mums bus atleista ir gausime amžinojo gyvenimo danguje pažadą, nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas, o lūpomis išpažįstama ir taip įgyjamas išgelbėjimas. Vien tik tikėjimas užbaigtų Kristaus darbo ant kryžiaus yra vienintelis tikrasis kelias į amžinąjį gyvenimą, nes jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą, ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana ir ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Jei norite priimti Jėzų Kristų kaip savo gelbėtoją, pateikime pavyzdinę maldą. Atminkite, kad šios ar bet kurios kitos maldos kartojimas jūsų neišgelbės. Tik pasitikėjimas Kristumi gali išgelbėti iš nuodėmės. Ši malda yra tik būdas išreikšti Dievui savo tikėjimą juo ir padėkoti, kad jis suteikė išgelbėjimą. Dieve, aš žinau, kad tau nusidėjau ir nusipelniau bausmės, bet Jėzus Kristus prisiėmė mano pelnytą bausmę, kad per tikėjimą juo man būtų atleista. Aš pasitikiu vien tik tavimi, kad būčiau išgelbėtas. Dėkoju už tavo nuostabią malonę ir atleidimą, bei amžinojo gyvenimo dovaną. Amen.